Labas vakaras, eterija laida Lietuva tiesiogiai, o šiandieną kalbuosi su ministru pirmininku Sauliumi Skverneliu. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai pradėkime nuo pastarųjų dienų aptarinėjamos temos, tai yra susirašinėjimas prezidentės ir Eligijaus Masiulio. Pakankamai keista jūsų reakcija buvo premjerė į šį susirašinėjimą, aš sakyčiau, tokia neįprastai švelni. Kas nutiko? Niekas nenutiko, aš manau, tai yra keli esminiai dalykai. Pirmiausia, tai yra viešinamas privatus susirašinėjimas ir viešina, kaip dabar aiškėja, vienas iš tų žmonių, su kuriuo susirašinėjo prezidentė ir naudodamas tą susirašinėjimą kaip savo, ko gero, galbūt net ne gynybos priemonę, bet galbūt bandymą sukelti tam tikrą temperatūrą aplink tą politinės korupcijos bylą. Kitas dalykas, galbūt kaip nebūtų keista daugam, galvoju, kad čia dabar pasinaudos ar politiniai oponentai, ar konkurentai šitą situaciją. Taip, galbūt kiti taip ir naudojasi, bet aš nesu kaip kiti ir aš šitoje situacijoje laikausi tos pačios nusveikios pozicijos, ką ir minėjau. Tai yra, kalbame tikrai apie etikos, moralės klausimus, teisinio pagrindo, kažkokio tai kol kas aš bent jau nematau, bet šiam momentui ir tikrai nesinaudoju tą situaciją, kada posakis, galima vienu ir kitus lystelimu pasinaudoti ir bandyti suvesti kažkokius tai asmeninės ambicijas, kerštą pradėti. Aš manau, kad visgi tai yra atsakomybė, bent jau pats jaučiu, už vyriausybės stabilumą, už valstybę ir to laikausi nuo pat pirmos dienos, kai tapau ministru pirmininku. O pamėginkim apsukti situaciją. Jeigu tai būtų jūsų susirašinėjimas, jūsų manimu, prezidentė lygiai taip pat laikytųsi tokios, kaip jūs dabar kalbate, diplomatiškos pozicijos? Tai kiekvienas politikas apsprendžia, kaip būtų, jeigu būtų sunku spėlioti, mes ir būtų kiekvienas galim padaryti tam tikras išvadas, žinant iš ankstesnių matyti metų ir veiklų, bet aš laikosiu tokios pozicijos ir jos ateity laikysiuosi. Gerai, aš vis tiek noriu pabandyti išsiaiškinti, kas atsitiko, nes jūsų tam tikri paskutinieji kontaktai su prezidente tikrai nebuvo tokie nusaikus, kaip va dabar, sakykime, kada yra laiškuose atskleidžiamos tam tikros detalės, turinys, kuris kelia tam tikrų abejonių ir kaip teigiama, netgi gali įtakoja galbūt kai kuriuos demokratinius procesus. Tai ar jūs per šitas dienas sulaukėte kokios nors reakcijos iš prezidentūros, iš prezidentės dėl šitų laiškų? Na, tarkim, aš pirmiausia norėčiau paminėti, kad vėlgi nuo pat pradžios vyriausybės, nepaisant to, kokių būdavo ir nuomonių išsiskyrimo, ir kritikos, manau tikrai dažnai nepagrįstos kritikos vyriausybės atžvilgių, konstruktyvus bendravimas ir susitikimai dalykiniai su prezidentė nebuvo nutrūkę niekada. Jie visą laiką buvo, nepaisant to, kokiais mes pareiškimais apsikeičiam ar ką, aš manau, kad tikrai esame atsakingi už valstybę, susitinkam, kalbamės įvairiais mūsų valstybė rūpimais klausimais, ieškom sprendimų, kompromisų, dažnai jų ir nesurandame, bet tai vyksta nuolatos ir lygiai taip pat, tas tradiciniai pirmadieniai susitikimai vyko ir įvyko dar šią savaitę. Tai vakar buvo susitikimas. Taip, kadangi buvo pirmadienis, man nedarbo diena, tai buvo trečia. Ir kalba buvo apie tuos laiškus. Be abejo, buvo kalba apie situaciją, nes tai nėra standartinė situacija ir tai buvo kalba. Kitą momentų, kas nors vėlgi pasakyti, jeigu kas nors galvoja, kad tokia proga, atsigalvosiu asmeniškai pakerštauti ir apsikeisti pakankamai griežtais arba emocingais pareiškimais, tikrai taip nebus. Aš kas jums iš to, premjerė? Aš laikausi tos pačios pozicijos. Aš griežtos retorikos arba galbūt kartais ir netinkamos retorikos mačiau, girdėjau, žinau, kaip yra bendraujama, buvo bendraujama, bet jeigu tu pats žmogus leidėsi, kad su jums taip bendrautų, tai taip ir bus. Aš visą laiką laikiausi to pagarbos ir bent jau tikrai galiu pasakyti bendravime su prezidentė nebuvo tokio momento, kad netinkamai kalbėtų, ar aš, ar jinai, ar šauktų, tai tokių dalykų net nebuvo, ar frazės netinkamos, bent jau prie manęs to niekada nebuvo daroma ir aš tikrai į tokią pat retoriką irgi neįsitrauksiu. O kalbant apie šito situacijos aptarimą, taip, aš pasakiau, mes kalbėjomės ir aptarėm ir net ir tos frazės, kurios ir mane liečia, buvo paminėta. Pavojingas populistas jūs buvote. Buvo tokie vertinimai, tų metų vertinimai buvo, man tai nebuvo naujiena, sakykime, iš dalies, tas neigiamas požiūris į vidaus reikalų ministrą, kaip mane, kuris buvo, bet tai yra kelių metų senumo
istorijos. Dabar, aš manau, kad vis tiek, nepaisant, kaip jau minėjau, kai kurių nuomonių išsiskyrimų ir galbūt tokių pakankamai aštrių pareiškimų, dažniausiai, jeigu pastebite, vyriausybė arba vadovas vyriausybės atsako, reaguoja į anos pusės pareiškimą, tai aš manau, šitoje vietoje tikrai elgiuosi aš nuosekliai ir nenorėčiau pasinaudoti progą dabar pabandyti, kaip jau minėjau, kažkokius tai, na, prisiminti senas istorijas ir smogti tikrai ne mano būdu ir aš to nedarysiu. O koks jums įspūdis susidarė? Prezidentė pyksta, apgailestauja dėl to, kas vyko, ar, sakykime, niekaip nereaguoja? Aš tikrai nepasakosiu nei pokalbio detalių. Detalių nereikia, bet tiesiog emocijų. Aš manau, kad tai tikrai galiu pasakyti kiekvienam ir žmogui be abejo, jo labiau politikui, tai turbūt tikrai nėra švelniai ten maloni istorija. O jūs su jie bendravote tik tai vakar, ar ir po to, kada šitie laiškai buvo paviešinti dar kažkada? Per šitas visas dienas tai buvo vienintelis kontaktas su prezidente? Tai buvo vienintelis susitikimas, tradicinis susitikimas. Susitikimas, bet tarkim, na nežinau, galima bendrauti ir žinutėmis, laiškais tais pačiais pasirašyti, ar nebuvo kažkokių reakcijų po šitų laiškų paviešinimo? Tikrai aš jau nedetalizuosiu, kai mes bendravome, tikrai bendravome įvairiomis formomis su prezidente ir pasiskambinam ir žinutėmis ir laiškais, taip kad tai yra, manau, normalus. Ne, jūs kalbate apskritai, bet aš kalbu apie tą situaciją po paviešinimo, tai yra šeštadienį, ar ne, kada Lietuvos rytas išspausdino, ar po to paviešinimo nebuvo kažkokios reakcijos arba, nežinau, bandymo kontaktuoti su jumis iš prezidentės? Ne, tik tiesiog mes susitarėm susitikti ir tą padarėm trečiadienį ir natūralu, kad nereikėjo net kalbėti apie turinį, kadangi vienas iš klausimų tikrai tai buvo tas, tai čia nereikia kažkokio, tai yra savaitgalis ir tikrai gerbiamas vienas kito privatumas savaitgalį. Prezidentė jūsų neprašė kažkaip nusaikiau reaguoti į šitą situaciją? Na, tikrai ne, kadangi draugiškiau, tarp. Kažkas tai irgi pagalvoja, dabar čia kažkas paprašys draugiškiau, tai galbūt mažiau. Aš žinau, prezidentės pozicijas, nuomonės, jeigu bus proga, pagrįsta proga kritikuoti, tai bus kritika, nebus kritikos, tai čia tikėtis kažko tai yra naivu ir tokių politikoje iliuzijų nepuoselėkime. Tas sakinys, kuris buvo pasakytas apie vieną žurnalistą, Tomą Dapkų laiškuose, jis pavadintas skaliku. Kas jūsų manimų tai yra, jeigu nespaudimas žiniasklaidai? Aš manau, kad vėlgi tą nuomonę aš neslėpiu. Manau, kad tai bandymas įtakoti žiniasklaidą. Šiuo atveju žurnalistą. Tikrai dabar nežinau, matyt, reikėtų specialiai pasidomėti, ar po to buvo kažkokia tai reakcija, kokie tai veiksmai realūs sekė, sunku man pasakyti, galbūt bylos medžiagoje tie dalykai atsispindi, bet tikrai, na, tai nėra priimtina, galiausiai kaip ir demokratinė valstybė ir matyti visuomenė, kad būtų bandoma na, tokiu būdu paveikti žurnalistą. Kita vertus, na, aš manau, kad žurnalistai, jų pagrindinė prigimtis profesijos, būti ir drąsiems, ir teisiems, matyt, ginti tuos savo pamatinės vertybės žurnalistikos ir žurnalistų ir nepasiduoti įvairiausiam įtakojimam. Tai jūsų manimu šioje vietoje prezidentė pasielgė kaip? Na, aš manau, kad jeigu jūs pripažįstat, kad tai buvo spaudimas. Aš tikrai nemanyčiau, kad reikėtų tokiu būdu bandyti spręsti klausimus su žiniasklaida. Tikrai ne. Tai ir visgi jūs pateisinate prezidentės elgesį šiuo atveju. Na, jūs sakote, kad nekritikuosite. Neteisinu elgesio šiuo atveju, sakau, kad taip elgtis nedėra, nereikėtų. Mes, aišku, visų konteksto nežinome, bet kokiu atveju toks poveikis žurnalistų yra nepriimtinas. Ir dar daugiau galiu pasakyti, jeigu tai tas poveikis buvo realus padarytas, su savininku galbūt, kaip prielaidą darant, tai tikrai nieko bendro neturi su laisva nepriklausoma žiniasklaida ir žodžio laisvė. Tai kaip jūs manote dabar, kaip reikėtų elgtis toliau, nes situacija tokia, kad aukščiausias šalies vadovas galimai daro spaudimą žiniasklaidai. Ar čia reikėtų tiesiog užtenka tik pakalbėti apie tai, ar reiktų imtis kažkokių veiksmų? Aš manau, žurnalistai turi labai stiprią, kai kuriais atvejais mes tai ir matome, savivaldą, kur taip pat
nuomonės yra reiškimos į kartą. Ar čia tik žurnalistai turėtų gerai imtis? Bet matot, ne tik žurnalistai turėtų imtis. Dalis politikų, tie patys konservatoriai, jų lyderiai pareiškia, tai yra normalu. Dalis iš jų pasakė, ponas Kubilius, kad galima skirstyti, kas yra tikrasis žurnalistas, kas nėra tikrasis žurnalistas. Na, tai tokia politikų reakcija, na, irgi daug ką parodo, bet aš manau, kad tikrai mes šiandien turime kalbėti apie tam tikrą moralinę, etinę atsakomybę galbūt ir vertinimą, jeigu matys, sakykime, taip pat į Seimo komitetai, jog reikia tikslinti duomenis arba reikia papildomų duomenų, tą gali padaryti, bet tikrai aš, na, kiek bent iš tos informacijos, ką turiu, tai kalbėti apie kažkokį tai antiįstatymišką veikimą, kuris užtrauktų baudžiamą ar administracinę atsakomybę, nematau, bet tai yra mano nuomonė ir iš tų duomenų, ką aš turiu, kiek turiu, o kas yra iš tikrųjų ta pilna medžiaga, pilnas fonas, jeigu kas pasidomės, galbūt atras daugiau kažką. Ar turėtų Seimas domėtis, kaip siūlo jūsų kolega Ramūnas Karbauskis, plačius visos šitos situacijos vaizdu, tai yra pasiaiškinti, kokie laiškai yra Seimo serveriuose likę, kokie politikai susirašinėjo, koks ten turinys? Aš manau, jeigu yra pagrindų manyti, kad buvo galbūt daroma tam tikra įtaka verslo grupių ar verslo atstovų politikams, dabar kaip tik yra dirbanti nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pagrindu padaryta, turinti komisijos teises, komisija galėtų tą pavertinti, jeigu yra kitokios aplinkybės, sakykime, su pačiu prokuroro skirimu, tai yra teisės teisėtvarkos komiteto prerogatyva, bet tikrai totaliai paimti ir tikrinti, žiūrėti susirašinėjimus, na, tikrai nemanau, kad tai yra tas kelias, bet matyt, aš kiek įsivaizduoju, ir matyt, galima daryti tokią prielaidą, jog teisėsaugos institucijos atlikdamos procesinius veiksmus korupcijos byloje ir atliekant poėmius ir kratas pono Masiulio namuose, turbūt darbo vietoje, išėmė ko gero greičiausiai taip visą susirašinėjimą ir matyt, tie laiškai arba jų turinys ko gero buvo prieinamas arba yra prieinamas teisėsaugos institucijoms. Tai galbūt ta informacija galima tenai gauti. Kaip jūs vertinate tą faktą, kad šita medžiaga nebuvo įtraukta į bylą, nors pats prokuroras, vykdantys iš tos bylos, pirmas užsiminė apie šitą susirašinėjimą, po to apie tai nebuvo kalbama, po to buvo prašymas iš Eligijaus Masiulio ir jo advokato įtraukti į bylą, bet to nebuvo padaryta. Matote, tikrai dabar mes neturėtume, kas yra labai svarbu, vėlgi lysti ir komentuoti arba svarstyti į bylos turinį, nors byla ir perduota teismui, nes tikrai nemanau, kad teisinė prasme kažkokius tai grėsmės gali būti, kalbant apie bandymą politizuoti bylą, nes įrodymai jau yra surinkti. Jie yra, dabar tiksliau bus vertinami teisme ir pagal tai sprendžiama, pagal įrodymų surinkimą, sprendžiama, ar kaltinamųjų kaltė įrodyta yra ar ne. Ar bus kaltinamasis nuosprendis, išteisinamasis nuosprendis priimtas. Kalbant apie situaciją susijusią su bandymu arba pasiūlymu kažką įtraukti į bylos medžiagą arba surinktą medžiagą panaudoti ikiteisminiam tyrimui ar ne, tai sprendžia ikiteisminio tyrimo tyrėjas ir prokuroras ir sprendžia vieninteliu aspektu. Ar ta medžiaga, vaizdo, garso, kitokie daiktiniai, bet kokie įrodymai yra susiję su galima padaryti nusikalstamą veiką ar ne. Jeigu ne, tai nėra bylos medžiaga, jinai yra netraukiama į ikiteisminį tyrimą ir jeigu tai nėra reikšminga medžiaga, jinai yra ateityje sunaikinama. Tai privalo būti pagal įstatymą padaryta. Tai šiuo atveju tyrėjas ir prokuroras, tai yra du proceso dalyviai, asmenys, kurie sprendė, ar tai yra įrodymas, ar tai yra reikšmingos bylai aplinkybės ar ne. Sprendė prokuroras, kuris po to lyg sutapimas, lyg kažką pakilo karjeros laiptais. Jūs nematot jokių? Nenorėčiau tikrai žvelgti sąmokslo teorijų. Tikrai aš vertinu ir pasitikiu mūsų tiek ikiteisminio tyrimo įstaigomis, tiek ir prokuratūra. Ir dar kartą galiu pasakyti, tik tai patvirtinti, kad pats teismas, ir matyt greičiausiai tai bus ne vienas teismas, nes bus natūralu ir skundimai,
tai teismas įvertins, kaip tie įrodymai yra surinkti ir ar jie yra reikšmingi ir įrodantys asmenų kaltę arba nekaltumą. Dar kita tema noriu jūsų paklausti, premjerė, tai yra dėl dviejų ministrų, kurių dar nėra, teisingumo ir žemės ūkio. Žemės ūkio jūs pasakėte, kad jau pirmadienį pasiūlysite kandidatūrą. Suprantu, kad kažkur iš šono tas žmogus, ne ūkininkas turbūt spėjo. Na, jūs teisingai spėjate, kadangi šitoj situacijoje, kuri susiklosti po žemės ūkio ministro veiklos, Broniaus Markausko, tikrai yra noras, kad ministras, žemės ūkio ministras neturėtų jokių sąsajų su žemės ūkio verslu. Tai toks žmogus ir bus pasiūlytas. O su politika susijęs tas žmogus? Be abejo, tai bus politikas. Dabartinis Seimo narys? Tai bus politikas, aktyviai politikoje veikiantis jaunas žmogus. Supratau. O teisingumo ministro kandidatūra? Tikiuosi, kad taip pat dar turiu optimizmo, kad galbūt pirmadienį kartu galėsiu pateikti taip pat kito politiko kandidatūrą į teisingumo ministrus, jeigu vėl neįvyks kokio nors nenumatytų aplinkybių ir galbūt... Bet jau ta kandidatūra yra? Jis irgi yra svarstoma, svarstyta, derinama. Dabar svarbiausia yra pačio žmogaus apsisprendimas. Nes Gediminas Kirkilas sako, kad yra ir labai aiški kandidatūra. Suprantu, kad jau siūloma šiuo atveju. Be abejo, mes ir sutarėm, kad tai atsakomybė visgi turėtų būti koalicijos partnerių, bet konstituciškai tai yra mano atsakomybė, man pavaldus ministras bus, galiausiai ir Respublikos prezidentės taip pat atsakomybė prisėjama skirdama ministrą ir tai bus padaryta mano teikimu, o mes su partneriais tą kandidatūrą deriname, suderinsime ir bus tikrai ta, kuri yra jų siūloma, jiems priimtina ir man tinkama. Tai aš suprantu, kad kai jūs jau taip dabar nekritikuojate, tai problemų daug kontorumo aikštėje būti neturėtų. Aš nemanau, tikrai nesuvežčiau šitų dalykų tos skandalų arba istorijos, netapatinčiau su vyriausybės veikla. Aš manau, kad netgi ir tas atmetimas į teisingumo ministrus advokato, man tie argumentai, kaip minėjau, neįtikino dėl jo profesinės veiklos, bet manyčiau, kad ko gero galbūt dar ir kitos aplinkybės, galbūt susijęs su kitomis bylomis, kur patarėjos istorijomis, galbūt tai buvo realūs tie tikrieji motyvai, galbūt, nes tikrai aš nematau, kad dėl profesinės veiklos būtų galima tokiu būdu savotiškai diskriminuoti asmenį, kuris nori tapti siekę politinio posto. Ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Gerą vakarą.